Šį rytą svečiuojamės talentingo dizainerio Liutauro Salasevičiaus antrais namais tapusioje kūrybinėje grožio erdvėje. Čia gimsta naujos gražiausių suknelių idėjos, kurias padeda įgyvendinti visos būrys pagalbininkų. Atmosfera kūrybiška, nuotaikinga, ore tarsi juntamas paslapties ir prabangių suknelių šleifas. Tad pasikalbėkime apie moteris ir suknelės, kiek jų reikia turėti savo spintoje. Jeigu ta moteris labai dažnai eina į vakarėlius, tai jau kaip ir daug reiktų turėti. Bet jeigu vakarėliai ten, nu, tarkim, į metus vieną kartą, tai po metų, manau, ir pamiršta suknelė visi. Bet yra tokie dalykai kaip aksesuarai, kažką pakeis, kažką padaryti. Išties mažos gudrybės, kurias žino moterys, mėgstančios dėvėti puošnias suknelės, visuomet praverčia. Tad prie savo mylimiausios vakarinės suknelės visuomet pravartu derinti įvairius aksesorus. Delninės, pirštinaitės, turbanai, perukai, skrybėlaitės, papuošalai ir kiti akcentai pravers, norint paįvairinti savo vakarinį įvaizdį. Nemanau, kad yra taisyklės kažkokios, tai kad tu negalėjai ten antrą kartą. Ten, tarkim, jeigu tavo vakarėliai tokie, kad skirias draugai, publika, visi ir taip toliau, tai nemato aš nieko tokio. Moterims dažnai kyla klausimas, ar savo puošnų garderobą reikia derinti prie vyro aprangos vestuvėse ar proginėse situacijose. Ar rūbai turi derėti tarpusavyje? Kaip yra iš tiesų, klausiame dizainerio. Šitas momentas, tai man toks irgi gan juokingas, žiūrint, kaip eina susiderinę iki negalėjimo. Nu, aš asmeniškai nesuprantu. Jeigu nori cirkintis, tai... Nu, šiaip, jeigu aš tai darau, tai nederinu ten iki negalėjimo, kad, nu, nebūtų toksai jau ten. Nu, man jokingai. O kągi galima rekomenduoti stambesnių formų moteriai ir atvirkščiai? Ko turėtų nepamiršti liekno sudėjimo dailiosios lyties atstovės? Vakarinius rūbus, jeigu aš asmeniškai juos siūnu, tai aš tom, kad ir stambesnėms siūlau korsetus, kad, nu, vis tiek korsetas sutvarko jų figūrą ir gan labai. Jeigu labai kudutė, ten vėlgi bandai kažką siūlyt pūsto, kad, nu, kažkiek tas, nu, atrodytų klubai platesni. Ten tą, sakau, prikiši reikalų ten visokių, kad moterišką figūrą išgaut. Vis dėlto moterišką figūrą jinai valdo. Ten kiek tos panos be nori kūdintis iki negalėjimo. Aš manau, vyrai vis tiek žiūri labiau į tas tokias gražių formų. Spalvos, audiniai. Kas šį sezoną karaliauja ant podiumo ir iškilminguose pobūvose? Ką reikia įsidėmėti, norint išsirinkti savo ypatingą suknelę? Šita mano kolekcija, iš tikrųjų, kiek kas matė jau iš draugų vieną akim kažką, tai jie minai labai kitokia. Nors aš tai vis tiek manau, kad aš likau prie savo to stiliaus moteriškumo, suknelės, nėriniai, be kurių aš realiai negaliu išsiversti. Tie ir audiniai, jie žvilgesio turi, jie kažkokios prabangos turi. Vakarinė suknelė, aš neskaitau, kad jinai yra arba labai madinga, arba nemadinga. Iš tikrųjų, kiek esu paklausęs, kad daug mano pažįstamų netgi gali išsitraukti mamos suknelę. Ten pasitrumpint, pasilginti, ten ilgis, galbūt kažkada ten madingas buvo toks, dabar madingesnis taip, kad visai jis iki žemės. Pasak Liutauro, visos dailiosios lyties atstovės savyje turi bent krislelį magijos, todėl šiuolaikinės moterys, gyvenančios skubančiame mieste, privalo išlikti šiek tiek raganiškos. Atrodyti kerindžiai ir palikti aplinkiniams neišdildomą įspūdį, tačiau tuo pačiu žinoti savo vertę ir ryžtingai siekti tikslų. Naujausioje kolekcijoje kiekviena moteris gali atpažinti save ir įsivaizduoti, kaip jie atrodytų vilkėdama prabangią vakarinę suknelę. Juk drabužis turi būti toks pats įdomus, kaip ir jo savininkė. Na, o ką kalba Liutauro mūzos, kurias buvo galima išvysti žengiančias naujos kolekcijos podiumu. Klausėme jų, kiek kartų galima apsivilti tą pačią suknelę ir kokia jų manimų yra ta šiuolaikinė miesto ragana. Sako, kad suknelę galima reikia užsidėti vieną kartą ir po to ją kažkur tai, nežinau, ar kiekvienai progai ieškotis naujos. Aš asmeniškai esu prieš vartotojiškumą ir aš manau, kad moteris privalo naudoti savo fantaziją, savo kūrybingumą ir stengtis drabužį pateikti aksesuarų pagalbą, kitų drabužių pagalbą, pateikti jį skirtingai. Šiek tiek laikausi, bet manau, kad antrą kartą apsirengti nieko nėra blogo, jeigu pasirinkti atitinkamus aksesuarus ir kitokius negu dėvėjai prieš tai. Yra daugybė suknelių, kurias aš norėčiau vilkėti, daugybė dizainerių, kurių kūriniais norėčiau pasipuošti ir nėra tiek daug tų vakarėlių, kad galėčiau
dėtis tą pačią suknelę. Tiesiog taip. O aš tikrai nesakau, kad negalima dėtis tos pačios. Iš tikrųjų, dažnai moteris atranda tą vienintelę, įsimyli tą vienintelę suknelę. Ir kodėl gi ne, galite dėvėti kiek tik tai norite. Kas yra šiuolaikinė šios dienos miesto ragana? Aš manau, kad kiekviena miesto moteris yra truputėlį ragana viduje. Ir šiandien mes parodysim daugybę jos interpretacijų. Kiekviena moteris yra charizmatiška savo viduje. Nereikia bijoti tos charizmos atskleisti. Tai yra miesto ragana. O šis vakaras man iš tiesų reiškia labai daug, nes jaučiuosi tikrai ypatingai ir visiškai kitokiai ir iš tiesų save keista matyti tokiame ampla, bet Liutauras sutikė mums galimybę, kaip sakant, atskleisti savo vidinės dievaitės ir raganaitės ir esu jam labai dėkinga už tai. Aš manau, jinai kerėtoja, jinai paslaptinga, jinai žavinti, išsiskirianti ir užburianti. Tad, mielosios, nebijokite būti ryškios, eksperimentuokite ir niekada nepraleiskite progos pasipuošti savo svajonių suknelę.